Na ką, pirmas startas praėjo, galima sakyti, visiškai sklandžiai išskyrus tepalų balą ant grindų, nes tiesiog norėjau pažiūrėti, ar tepalas ateina, ir nesitikėjau, kad ant tiek čia greit viskas atvažiuos. Tai viskas čia pajungta dabar, turbina tepasi. Išmetimo čia neturim dar, iš turbos, čia žodžiu, flančas, kur pirkom iš turbo worksų, tai visiškai briednai padarytas ir netinka ten skylės. Tiesiog padariau brėžinį autokedų ir daviau pjovėjui, kad išpjautų. Biškį teks dar luktelt, o iki tol, nu, tai aišku, čia dar pasitvarkysim dalykų, bet to viskas jau kūrėsi. Dar prieš tai nesikūrė, šiaip dėl vienintelės priežasties. Čia ant KDFI kompo yra tokie vat džemperiukai, kuriuos reikia sušaudyti tinkamą tvarką. Tai čia tiesiog yra pasirinkimas, koks sensorius, trigger vienas, tai velenau VR ar holas. Buvo padarytas VR'as, o čia pas mane holas, nu žodžiu. Tiesiog reikėjo įjungti, antras triggeris velenėlio buvo abu išjungti, tai tiesiog įjungim pas mane VR'as, tai VR'as įjungtas, nu žodžiu. Tai tuos tik padarėm ir iš karto užsikūrė, ir išsiskaičiavau ir pasirodo teisingai, išsiskaičiavau veleno kampą, nu kad reiškia variklis žinotų, koks yra kampas. Tai jis, na aišku, ten apytiksliai tik tai, kad užsikurti reiks su stroboskopu dar tiksliai pasitikslinti ten viską, bet esmė, kad iš pirmo kartą pataikiau ir užsikūrė. Tiksliau sakant, būtų užsikūrę pirmų sukimų starterio, jeigu tik šitus džemperius būčiau sušaudęs. Ir tiek, tai ką viskas veikia. Čia aišku nėra ką mapinti, nes nėra zondo dar, nėra išmetimo. Čia realiai, kai jau sujungsim visas turbo ten padavimus ir filtrus ten sustatysim viską, manau, kad pačioj pabaigoj dar reikės boost kontrolerį elektroninį įstatyti į vietą. Čia vat ateina jam laidukai mano atvesti. Reiks greičiausiai pailginti, nes nu, galėčiau ten pastatyti kažkur tai, bet tada vakumo žurnelių reiktų ilgesnių. Kuo jos ilgesnis, tuo didesnis lagas boost kontroliai ir tuo sunkiau sukonfigūruoti. Jeigu greitai boostas užkylat, greitai nežino jos sukontroliuoti. Žodžiu, kažkur dėsim ten tą kontrolerį ir reiks laidus tiesiog prailginti. Toliau čia padaryta yra ryčių maitinimas atskiras, nu čia kai visą pravotkę dariau, tiesiog integravau čia visą šitą dalyką. Masi čia gera nuo galvos, nes kitaip negali būti būtinai, ypač šitom rytėm reikia ahujienos masės. Čia du laidai masiniai storio eina, pliusinis vienas irgi storas, kur šitie keturi sueina į du storus tokius gan, nu, neatsimenu ten tų geidžių. Ir tie du eina iki pat rėlės, stipraus maitinimo jam reikia, ypač jeigu puti dar daugiau. Tai jo, čia įstatym rėlę, saugikliukas ir jų aktyvavimas nuo to pačio signalo, kur aktyvuoja kuro siurblio rėlė. Vienas dalykas tai dėl to, kad tiesiog valdymas, kai kas aktyvuotų, protingai yra pajungti. Ir kitas dalykas, šiant šito būtent kompo, įjungus degimą, jisai duoda į visus kibirkšties kanalus tiesiog impulsą. Ir kitaip sakant, įjungus degimą, visos žvakės šauna kibirkštį. Ir jeigu prieš tai būna kurta kažkada, netaip senai, ir cilindruose likęs mišinys įtrauktas, tai įjungus degimą būna puf ir prasuka variklį biškį. Ir nesąmonį žodžiu, kad taip nebūtų pajunginio kuro siurbliuko, tai reiškia, jis, tas kompas, kai įjungi degimą, jisai paduoda kibirkštį, tada aktyvuoja siurbliuką ir taip gaunasi, kad kai neaktyvuotas siurbliukas, neaktyvuotas ir maitinimas ryčių ir nebūna tos kibirkšties. Čia yra megaskirto bairis, tai kadangi šitas kompas turi procesorių megaskirto, tai tokie ir bairiai. Dar neturim dirželių, tai irgi generatoriaus neišsibandėm, kaip ten jisai veikia, ar puikiai, ar nepuikiai, turi būti viskas gerai ten jisai. Tiesiog pakeičiau, aš tiksliau sakant, įdėjau reguliatorių, nes čia buvo tas naujesnis variantas, kur nėra integruoto reguliatoriaus. Čia kažką reiks pamodinti su aušinimo žarną šitą, čia nedaug iš tikrųjų reiks modinti, bet manau reikėtų, nes ten gaunasi vat, per šitą vietą norėtų eiti aušinimo žarną į radiatorių, o čia yra grinai kepimo zona. Tai žodžiu, kažkokį reiks padaryti biškį. Kombinuojam aušinimo visą žarnyną. Tai turbo aušinimą kaip ir išsprendėm. Sudėjom čia vat į kojinę, kad nebijotų karščio už langos. Viskas čia zeba eina į šičią. Tai originaliai turbininiam tokiam varikliui ten portas blokė yra, kiek suradau. Bet šitam nėra. Tai tiesiog pasiėmam nuo šičią. Čia principiai yra tas pats, tik tai, kad čia yra skirto droseliui, pašildymui ten ir visos jėgos voštuvui.
šitą dalyką šalinti mes visai, kad čia neknistų grotų ir kažkokių tai apsaugų nereguliuotų, kai jos reguliuotos jau. Tiesiog užmėsim plokštelę, kad užkimštų skylestas, o droselio pašildymo irgi nedarysim tikrai, nes tiesiog jo nereikia, nebent žiemai, bet žiemą niekas su jie nevažinės. O vasarą, kad šildau droselį, tai tikrai nieko gero, tiesiog kaitina orą, ko tikrai nereikia. Pasiėmėm čia tiesiog šitas portas yra vienas eina į turbą, o kitas yra jau tam skirtas, kadangi čia apsdukas nuo turbininio varianto. Tai šitas eis irgi į turbą. Pagamintas irgi su ta koinytė, puikiai tinka, puikiai dera prie vožtų dangtelių ir ryčių. Ir su aušinimu tada eisim dar prie šitos šlangus. Generatorių buvom įmetę tą perinktą, kur įdėjom reguliatorių ir principė lygiai tas pats. Krauna viskas veikia, bet spidometrė lemputys neužgesino, jinai tik taip prigesta, kai pradeda kraut. Nežinau, kame čia yra replės, bet man per aukštas pilotažas arba ta rytė kažkokia brokuota kelinta išėlės. Nu žodžiu, įmetėm tą kitą, kur buvo prie mašinos pridėtas, ten šiek tiek tas ta pliusinė klemma buvo tokia, nu, mažesnė, ne 8 diametro, o 6. Tai tiesiog su šaibelėm sužaidėm, viskas ten gerai. Ir škyvelį, aišku, permetėm, nes čia škyvelis yra su daug griuvelių, o ten tas NA paprastas diržas. Atėmė vietą bus kontrolerį. Dabar manau pats laikas dėti kuro sirblį. Volbrow 2,55 litro per minutę, jeigu gerai atsimenu. Tokia pati starletė sėdi. Per akis turėtų būti. Ir praktiškai balton turėtų irgi būti. Turime arti baigto kečkeną, trūksta biškį dugno, pertvara yra viską. Ir čia dar reikia filtriuką užmest, bet neturėjau nei štucerio, nei filtriuko, nenusprendžiau dar tai žodžiu. Ir dar aišku tvirtinimą reiks padaryt. Bet principė, va šį čia galvoju įmest, tai vieną šlangą iš čia jis, kitą jis iš čia. Ir viskas bus labai fainai. Na ir tada dar konstruojam įsirbimo vamzdį. Čia vat į filtrą, nu tiksliau iš filtrų į turbiną. Vambuzdukas ten vat keliauja smagiai. Viskas šiaip labai čia smagiai tiesiai vamzdį. Ir čia jisai tada iškils maždaug šitaip.
tada filtras dėsis. Tai čia panašiai kaip Starlet'o po buferiu, toksai visai uždengtas, ne kažkaip atvirai ten ir šaltą orą trauks ir viską. Tai žodžiu jo, susisegim tą vamzduką. Reiks paskui subirint. Nekaži kas čia jau lieka. Tai vis dar aišku tas išmetimas, flančius jau išpjovė ir išsintė, tik tai kad dabar va, penktadienis, tai žodžiu kitą savaitę gausim, išmetimą padarysim. Šitus dalykus užbaigsim gavę filtrą. Ta reikės irgi pirmadienį nuvaryti filtriuką kažkokį nusipirkt arba vamzdį, kad tiktų mano turimam filtriukui. Ir jo, čia galima plius minus bus gazuot. Tai reiks apsukti ratuką lengvai, pakeisti tepalą, pakeisti filtrą. Tada kokį 100 km prasukti ir ant stenduko. Dėl to dar turbos downpipe'o flančio, tai vat pirkau šitokius vat turbo workso flančius. Ir supranti, čia turim tarpinę tiesiog. Čia jie dar universalus, kažkokiam dviem modeliam tinkant, bet vat smė, kad va sutapatinam šitą skylę vieną ir pažiūrim, kaip smagiai netinka kitos. Visiška lempa, ta prasme. Šitą skylę sutapatinam. Ant kiek grybas. Ta prasme, čia aš nežinau. Smė, kad mastelis visiškai šūdinai parinktas buvo, čia nežinau. Plius dar čia taip išdrožta, kad čia, pavyzdžiui, net neįmanoma būtų varžtų prisukti čia užvirinus. Tai tiesiog, eilinį kartą teko pačiam pasibraižyti. Bet ką, nesiskundžiu. Pasidariau taip, kaip noriu, vat. Bajavas, storas toksai, vat, skylės atitinka puikiai. Ir ši čia dar padariau, kad šiek tiek mėsos būtų daugiau. Tai šita vieta iš turbinos išeina, žodžiu, išmetimas. O ši čia biškį siauriau padariau, štai kad čia yra visgeito vieta. Ir čia, žodžiu, tikrai nereikia viso maksimum ploto. Jau geriau, tegu būna tvirčiau, plus čia tokio vamzdžio irgi didelio nėra prasmės daryti. Tiesiog, iki varžtų yra vietos, visi išeis prisuk normaliai. Ir dar tris į priekį pasidariau, kad kažkada jeigu reikia, arba kažkam reikia. Turim problemą šiek tiek. Stringa mūsų vaizdgėto vožtuvėlis, čia kaip matom dabar pastrigęs. Tai reikia padaryti, kad nestrigtų. Turbūt reiks sužapalinti kraštus. Kažkiek tais, kad jis jau praslystų. Taigi pakūrenom. Pažiūrim, ar lykų kokių yra. Ir jų nėra.
Bet tiesą sakant, prieš tai buvo čia biškį per turbinos grįžtama. Eilinį kartą pasimokiau, kad popieriniai tarpiniai po grįžtamų, kur duoda, ten dažniausiai kai restauruoja turbiną, ten ir panašiai, tai žiūrėjau, jos leidžia. Nežinau, kiek aš dėjau, tiek jos leidžia. Tai reikia dėti metalinę tą normalią, žodžiu. Tai dėjom, viskas ok. Ir šį čia biškį leido irgi per sriegį kažkodėl, tai iš naujo perdarim. Tuo pačiu tepalą pakeitėm, tai žodžiu. Ir, aha, kas čia, ai, dar leido tas tepalo slėgio daviklis, čia, kai matot, laidukas kabo, nes aš jį išėmiau visai ir užglušinau. Tiesiog jisai neveikė ir leido tepalą, tai išimtas. Aišku, filtriukas pakistas, tepalai, ir dabar reikia apkatkę tą tokią padaryti, pasivažinėti. Tada supilysim tepaliukus normalius jau, 5 pm ir varysim ant stendo. Šiaip jo, viskas dabar veikia, sukalibravom, ten dar laisvos eigos voštuvai įdėjom diodą, kad biškį tiksliau veiktų geriau. Tai jo, viskas čiotkai. Dar pereguliavom voštus iš naujo, nes pilnai pašilus garsiukas toks, nu ir tiesiog iš voštuvų yra. Ir prieš tai buvau padaręs tuos pačius, nu realiai normuose, pačius didžiausius tarpus, tai ten keli buvo pabėgę, biškį padidėję, kiti ten poro sumažėję. Žodžiu, padarėm vėl viską ledą, šiek tiek į didesnę pusę. Nu, dauguma gavosi per vidurį normos, o keli gavosi į didesnę normos pusę. Tai štai, kad tiesiog neturi tokių šaibų, tokio storio. Principė turi būti gerai, nes normos ribos. Bet užkaitus vis tiek girdisi, kai caksi. Taip, sakykim, daugiau negu komfortiškai, bet realiai tas pats apie starletą, tai taip pas mane buvo tie velinėliai, sportiniai spiruoklis. Ai, nu, bet čia irgi yra spiruoklis. Velinėliai originalus išskyrus įsirbimų. Nu, įsirbimų paimtas iš išmetimo su biškį didesniu liftu, tai šiaip neturėtų tarškėti, bet tarška. Tai žodžiu. Aišku, tuos tarpelius galima būti į mažesnę pusę padaryti, tada mažiau to garso būtų, bet vėlgi, kai būstinam, tai saugiau yra kaip biškį didesnis tarpas. Nu, žodžiu, viskas normose, viskas čia gerai. Tuo labiau, kad neturim kaip sumažintų tarpelių ir nežinau, ar saugu būtų juos sumažinti. Na ir tiek, rytoj važiuosim biškį pralėkt, pasižiūrėt kaip čia kas, nu, ten tą ir apkatkę gal padarysim tuo pačiu iš karto. Ir kitą savaitę varysim ant stendo. Pūstersim kokią pusantro bariuko, manau. Mažiau baro pūst visiškas yra kaltienos švaistymas. Tai ką, viskas ledas, pakeisim rytoj tepalus ir po ryt važiuojam ant stendo. Nieks nesivažiuoja, viskas dirba, kuriasi, ten kūrimus sutvarkėm dar visus. Aišku, ten kai bus nulis šilumos žiemą, tai dar galima bus ten nuo visiškai šalto kažką pakoreguoti, bet dabar nuo plus 10 ir viršų, tai viskas turi būti ledas. Viskas paruošta, mazduti važiuosim stendo mapintis. Žiūrėsim, kaip čia seksis, ką ne čia gero parodys. Tokia, galvasi, kad nuo 5 štukų, nu, biškį toliau, visi, kad viskas krenta žemyn. Tai čia galima užpūst daugiau ten, dar sutvarkyti, kad susilaikytų geriau, bet esmė, kad, nu, nenori variklis kvėpuot. Tai bandysim vėlinėlį įsirbimo, pankstint, paskui gal pavėlint, žodžiu, bandysim išlošti kažką efektyviausio, kad šešiais.
Taigi, mapinimas baigtas, išsisaugosim čia kompę tą mapą, kad turėtumėm kopiją. Na ir ką, rezume, tai interkuleris yra per mažas, nes kai storas, kai tik gazą nuspaudė, ten staigių už karto. Tada viršui nebaisiai mėgsta viršaus, bet velinėlį tą pavėlinus, tiesiog per vieną dantį, viskas atsistojo realiai į vietas, atrodo, kaip pastatyti ant mietkos būtų. Ir žodžiu, jo, viskas veikia normaliai. Realiai turba nepučia daugiau 1-3, kai bus kontroleris maksimum padaryti, tai arba turba pati neišveža, arba meizgiai to tas aktuatorius per silpnas yra, nors ten jisai 0.8-0.7 kažkur tai baro reitinguotas. Tai dar gali būti ir turbo, kai baigėsi, kad prasme, kad jinai nesugeba tiesiog neprastume ten. Principė su šita turba, tai reiktų dar interkulerio didesnį, tada dar atsirastų daugiau turbūt arklių. Bent 20 gali būti atsiras, nes, tu prasme, kai taip staigiai kaista oras į viršų pačiam, tai purkštukai apie 80% beveik, ar kažkas apie 80% duty cycle. Nu, principė, viskas šitam setupui puikiai dirbantis dalykas, tik su interkuleriu reikia didesnį įsimest ir galima smagiai važinėtis. Ir gal netgi ir pūstėl daugiau kažkiek. Tai dar susetapinsim dabar launčą. Sužiūrėsim dar visus dalykus, ar čia viskas, ar nieks tiksliau nepasikeitė, kad velenėlį kai pasukom, tai dar čia gali pasikeisti ir laisvos veikos ten vauštuvo biškį pakoreguoti dalykus ir visokius šaltus kūrimus ir panašiai. Tai žodžiu, sužiūrėsim dar tuos dalykus ir viskas bus paruošta atiduoti linksmintis. Ir viskas baigta. Dar čia buvo bairių, kad leido šiek tiek tepalą, kadangi minėjom tą dangtelį ir tos tarpinės žodžiai jos nemėgsta būti minėjamos. Sutvarkim tą dalyką. Nu, tiksliau sakant, užsakym naują tarpinę, bet kadangi dabar savaitgalis tai negausim, o mašiną šiandien atiduodam. Tiesiog tose vietose, kur aštrūs kampai, užtepiau biškį storiau hermetikų ir taip, nu, pailgiau didesnių plotų, nes matėsi, kad buvo vienoje vietoje, nu, ta prasme, net tarpas, nes ta tarpinė kažkaip, nežinau, ten sugebėjo susitraukti per tuos kelis kartus. Ar kas čia, nu, esmės žodžio, su tos dangtelių tarpinėm tom, tai čia problemos yra nuo senai visiems žinomos, nu, kai kurių modelių. Stalė to, manau, irgi ten kas metus keiti tiesiog tą tarpinę. Jo, tai turėtų dabar neleisti, jeigu leis, nu, bet kokiu atveju užsakiau naują tarpinę, tai nusiųsiu savininkui ir jeigu reikės pasikeis. O daugiau, taip, viską susetapinom. Dar čia baigiamieji setupiniai mukai vyko, tai sudėjom Bluetooth'ą. Viskas puikiai veikia, realiai galima net be laidų apsėjti, prie kompų prisijungi, prie telefonų prisijungi. Nu, čia iš esmės kaip Starlet viskas veikia. Ir dar NOX sensorių pajungėm, čia turi outputą šitas NOX sensoriaus indikatorius. Ir reiškia, kai paskutiniai lemputė užsidega, jeigu stipriai nokina, nu tiesiog jeigu nokina čia. Tai tada išsiunčia signalą dar į kompą ir kompas pavirina degimą. Tai Starlete to nėra, nes tas indikatorius pas mane biškį kitoks lievesnis. Tai šitą galima realiai net įdėti už akių, kad nesimatytų. Aišku, jeigu matysis, tai biškį daugiau informacijos, bet žodžiu. Esmė, kad į kompą pajungta, apsaugėlį įjungta. Jautrumą sureguliavom irgi, nes aišku, tiesiogiai priklauso, kaip veikia nokas, tas kaip tiksliau, kada paduoda signalą tą, kad nokina. Ir jo, žodžiu, viskas dabar yra gerai. Kompo nedėjau dar į vietą, nes čia trūksta angos, kur susijungia ventiliatorius su pečium. Ten tiesiog kažkur reikia tą kompą padėti, o tos angos, kai nėra, tai biškiai neaišku. Na ir iki pilnos laimės su dabartiniu setupu reikia to interkulerio. Nes taip jo, neadekvačiai kaista siurbimo temperatūra, kai nuspaudi, nu kai užpučia. Dar gali būti ir slėgio praradimas per tą interkulerį. Tai žodžiu, gali būti, kad atsirastų viršui dar kilovatų, nes jisai ir mažas, jisai reiškia mažai ataušina orą ir jisai, kadangi mažas, tai jo ir pralaidumas mažas yra. Gali būti, kad ir neprastume visos lygių. Tai šito nepatikrinau aš, bet kokiu atveju reikia keisti, tai žodžiu, reikia pakeitus žiūrėti, kaip ten kas darosi. Gali būti, kad biškį duty cycle turbinos reikia sumažinti, nes tada jau per daug pūs.
Kaip pirštas vienas jis yra. Aumba, umba.